tikrai pastovinti. Sveiki, Šiauliai, čia Didžiai Vortek ir noriu visiems priminti, kad jau šį šeštadienį, vasario 23 dieną, mes susitiksime, kai visada, naktiniame klube Capitol. Priminau, visai neseniai buvau atvykęs būtent pas jūs ir turėjome dar vieną nepamirštamą superinį renginį Capitole, o dabar žadam pakartoti tai dar stipriau. Ką noriu jums pasakyti, kad mes turėsime šeštadienį vieną didžiulį, didžiulį teminį siurprizą jums į ateitį. Tad, kas atvyks šeštadienį, žinos, koksgi ateityje fainas, fainas ir judrus reikalas laukia jūsų. Čia žiauriai šalta. Capitole, bus žiūri karšta. DJ Vortek.